Įdomu, kad Antanas sutinka su mano jau senokai propaguojama mintimi apie savivaldą ir apie tai, kad Lietuva, jeigu nėra valstybės savivaldos, realios tiesioginio atstovavimo, kuris rungėsi su partiniu atstovavimu, tai laisvos rinkimuose, tai nėra ir demokratija. Pasakysiu tokį savo įsitikinimą, kad Lietuva nėra demokratinė valstybė ir nėra net ir teisinė valstybė. Yra teisminė ir parodomosios demokratijos korupcinė mechanizmo valstybė. Todėl man visą laiką labai juokingi yra pasakymai, kad reikia kovoti su korupcija. Su korupcija negali kovoti joks individas, jokia grupė, nes korupcija yra sisteminis dalykas. Šitos mūsų politinės sistemos esmė. Tai kitaip tariant, ir individas, ir jaunimas turi apsispręsti, keisti politinę sistemą, įdiegiant pagrindinius tos politinės, sakykime, demokratijos principus. Savivalda. Savivalda yra labai, buvo sunaikinta, ką sąjūdis įsivaizdavo, tarp 92 ir 95 metų. 92 metais savivaldos įstatymuose buvo apibriežti tų savivaldos subjektai. Tai toje savivaldybės teritorijoje gyvenantys žmonės buvo vienas subjektas ir tas savivaldybės valdžia organai buvo kitas subjektas. 95 metais beliko tik organai, žmonių nebeliko. Tikrai tariant, konservatoriams, kurie laimėjo 96 metus, jau buvo perduota labai gražiai sutvarkyta valstybė ir konservatoriai to savivaldos modelio nebekeitė ir niekas jo nebekeičia. Ir jeigu dabar atsiras norinčių kažką daryti, jie bus įvardyti labai greitai kaip penktoji kolona, kaip ir visi kovotojai su korupcija. Todėl tai yra labai lengva padaryti. Kitas dalykas yra, iš teisminės į teisinę valstybę perėjimas yra vieninteliu įmanomu būdu. Visuomenė turi dalyvauti vykdant teisingumą. Lietuvoje 95 metais buvo panaikinta šitas labai gražiai perėję tas komunistinis, sakykime, juridinis establishmentas labai puikiai suprato, ką mums ta visuomenė, mes jau vaidinome per liaudės tarėjus, dabar mums nebereikia net vaidinti, mes vadysime vieni ir viskas tvarkoja, vieni ir man. Ir trečias dalykas, kuris dabar vėl ryškėja, kuris yra senas, tai yra įvairių tarnybų, ir čia jau buvo minėta, duomenų kaupėjų apie žmogų, santykį su žmogumi. Demokratinėje valstybėje žmogus gali pats vienai ar kitai kontroliuoti duomenis, kurie yra surinkti spec tarnybų. Tai yra toks nesikė surašęs, bet taip ir, aišku, čia įdausas apie tokį labai paprastą amerikiečių įstatymą, kuris vadinasi Privacy Act, privatumo aktas. Ten yra įstatymai, kurie numato, kurie grindžia tokio labai paprasto principu. Kiekvienas pilietis turi teisę susižinoti iš institucijų, kurios kaupia apie jį duomenis, tos duomenis. Institucija turi teisę atsisakyti jam dalį duomenų, bet ne visus, parodyti dėl valstybės paslapčių, bet tas atsisakymas turi būti pasirašytas labai aukšto lygio atsakingo pareigūno, nes šitas atsisakymas bus skundžiamas ir visada yra skundžiamas. Ir teisme tada tenka pradėti aiškintis dėl slaptumo grifų. Ar jie yra pagristai uždėti, nes teismas gali juos panaikinti. Ir išaiškėjus, kad yra sukaupta perteklinė arba neteisinga informacija, teismas įpareigoja panaikinti tą informaciją. Toks yra sukurtas mechanizmas, kad žmogus nesijaustų visiškai beteisis. Tai, kas dabar iškėja mūsų tos komisijos Seimo organizuojama ten dėl to. Šitas klausimas net nekeliamas ir dėl svarstoma, kaip čia būtų galima vienam ar kitam politikui suteikti didesnės teisės žiūrėti ten tos duomenys. Žmonėms turi būti tos teisės, jos turi būti tarsi natūralios teisės. Deja, mes į tą pusę net nežiūrėjom.